Mano tokia pareiga yra pakalbėti organizaciniais klausimais. Vienas iš organizacinių klausimų. Arčiau jo? Gerai. Iš tokių organizacinių klausimų pribrendo, kad reikėjo peržiūrėti įstatus, kadangi yra eilė straipsnių, kurie šiandienai mums nebūdinga. Aš trumpai noriu jūs supažindinti su tais straipsniais, kuriuos aš užsirašiau. Siūlomi įstatų pakeitimai. Pirmasis skirsnis LVA būstinės pakeitimas. Anksčiau įstatuose buvo Antakalnio 95, amžinatilsį Bartusevičienės butas. Dabar mes esam apsitarę, būstinė bus medicinos biblioteka, kur mes ją randame. Antrasis skirsnis. Turim teisę gauti paramą. Reiškia, mes turim tokias mintis, kad kreiptis į eilę organizacijų, tame tarpe ir į Europos Sąjungą, kad galėtumėm gauti finansinę paramą. Dėl to, kad gauti tą finansinę paramą, reikalinga, kad būtų įregistruota įstatuose ir užtvirtinta registrų tarnyboje. Tai mes dabar šitą suredagavom ir parašėm, kad mes turim teisę gauti labdarą bei veiklos finansavimą iš institucijų, įskaitant ES paramos fondus. Sekantis skirsnis, ketvirtasis skyrius, 13,2 skirsnis, rinkti ir būti išrinktais LVA prezidentų bei revizoriumi. Ankstesnėje redakcijoje buvo parašyta, kad renkamas yra prezidiumas, prezidentas, revizoriai iš 3 asmenų. Mes siūlom, kadangi neskaitlinga organizacija, rinkti vieną revizorių, vieną asmenį. Vykdyti LVA prezidento ir visuotino susirinkimo patvirtintas veiklos programas, rezoliucijas ir kitus sprendimus. Toks pasiūlymas, nauja redakcija. Dabar toliau reiškia 5. skyrius. Asmuo siekdamas tapti LVIA narių prezidentui pateikia prašymą dėl priėmimo į LVA organizaciją ir prie jo prideda reikalingus dokumentus, jeigu jie bus pasiūlyti. Anksčiau reikėdavo rašyti tarybos vardu, o paskui jau viską apspręsdavo ir pateikdavo tvirtinimui prezidentui, prezidiumui. Paskui LVA akademija, organai, yra visuotinas narių susirinkimas ir prezidentas. Patys aukščiausiai arba mūsų valdymo organai yra reiškia susirinkimas ir prezidentas. Visuotinas narių susirinkimas yra aukščiausias organas mūsų organizacijai. Reikalus tarp susirinkimų tvarko prezidentas. Reikia taip suprasti, kad visus sprendimus tvirtina ir priima visuotinas narių susirinkimas, tai yra aukščiausias mūsų valdymo organas, o nebūnant susirinkimo,
tvarko reikalus prezidentas vienasmeninio valdymo pagrindu. Dvidešimt penktam punkte svarsto ir tvirtina akademijos prezidento ir revizoriaus ataskaitas, reiškia, į metus vieną kartą bus ataskaitiniai susirinkimai pateikti mūsų susirinkimui, tiek revizoriaus, tiek ir prezidento. Nu, dabar pažiūrėsim dar, ar yra kas nors kitam puslapį. Čia aš prisirašiau jau. Susirinkimas teisėtas, jeigu jame dalyvauja daugiau kaip pusė narių. Sprendimai priimami paprasta balsų dauguma. Sprendimui dėl LVA likvidavimo, prezidento, revizoriaus rinkimo ir atšaukimo priimti reikia 2/3 dalyvaujančių susirinkime balsų. Nu, dabar 31 punkte mes siūlom redakciją. Revizorių renka susirinkimas iš vieno asmens, skaičius kadencijų neribojamas. Taip, dabar 9 skirsnis. Finansinės veiklos kontrolę vykdo LVA revizorius, lėšų ir pajamų kontrolė gali būti atlikta ir audito. Į mikrofoną nebekalbu. Prašau. O kiek turite padalinių Lietuvoje ir kiek narių? Galima tokį klausimą? Galima tokių klausimų, kadangi mes ne per daug seniai esam atsinaujinanti organizacija. Mūsų narių yra nedaug. Šiandien dienai mes turim pagal sąrašą 31 ir jokių filialų ar padalinių pakol kas neturim, nors planuojam steigti. Taip. Dar vienas klausimas. Prašau. Aš nesupratau, kaip priimami į narius. Rašė pareiškimą toliau. Rašot pareiškimą prezidento vardu. Anketa yra ir daugiau nieko. Nu, Man atrodo, nelabai rimta. Paprastai priimama pareiškimas perskaitomas susirinkime. Jis save prisistato. Ir jam klausimai. nu, gal per daug čia komplikuota, skaityčiau, kad dabartinėme etape aš nepritarčiau. Galim tai padaryti, jeigu reikės, nieko nepasudėtinga. Galim svarstyti tos pareiškimus. Nu, Galima taip kiekvieną automatiškai priimti. Nes būna žmonės su nukreipimais, kad nepakliūtų. Paskui neatsikratys. nu, gerai, jeigu. Gerai, o da man yra. Tai tvarkoj, tada gerai, tada aš tą klausimą, jeigu visi pritarė ir nėra prieš, mes tą klausimą, Algirdai, aš užsirašysiu. Gerai, kad susirinkime priimame ir išklausom kandidatą, taip? Gerai? Nu tai vat, lyg tai prezidentas, taip dar, nu čia toks formalumas, prezidentas pateikia revizoriui reikalaujamus finansinius dokumentus, nu tai čia viskas tvarkoj. Aš skaitau, kad vat, tokie gal nelabai žymus pasiūlymai, jeigu dar daugiau būtų pasiūlymų, mes galėtumėm išklausyti, o jei ne, tai skaitykim. Jeigu pritarėm, tai bus įforminta nauja redakcija arba papildyta ir įregistruota registrų tarnybai ir apie tai pranešta sekančiam susirinkime. Gerai? Dabar dar vienas toks klausimas, aš pasistengsiu labai trumpai.
vat aš turiu naują ženklą. Pas mus buvo iš 1995 metų po įsteigimo buvo padarytas ženklas, tačiau mes jo nepeikiam ar neatsisakom, tuo pagrindu mes šiek tiek tobulinam. Patobulinom, padarėm tokį didesnį užrašą, įvedėm žalią spalvą jam. Ir aš galvoju, kad mūsų organizacijos nariai nebus prieš tai, kad mes patobulinom šitą mūsų organizacijos ženklą. Kadangi daug jau nebenoriu kalbėti, kadangi baigėsi. Aš skaitau, kad jeigu viskas tvarkoj, tai keliam rankas. Ir paskutinį dalyką noriu tokia kaip naujovę pasakyti, kad ateityje mes pasirūpysime ir spausdysime praėjusios priemonės arba susirinkimų pagrindinius pranešimus. Tokias kaip brošiūrėlės padarysim. Ir sekančiam susirinkime bus jie platinami, veltui duodami, kad žmonės turėtų parsinešti dar pasitobulinti, paskaityti, jeigu yra vertinga medžiaga. Arba galima bus pasiūlyti kaimynui, draugui, darbuotojui, dar giminaičiui. Ir tuo pačiu pasitarnaus kaip agitacija, kaip propagavimas mūsų tų gerų minčių, kurias mes kalbam mūsų priemonėse. Tai gerai tada. Biškutį toks užkėmės. Labai ačiū Kęstučiui, Balčiūnui, mūsų organizacijos kaštai, visai padidėjo ir padarė tokius gražius darbus. Ne, aš šitą pasiimsiu. Jo, svarbiausia įregistruoti reikia. Supratau, kad kalėjime sėdės tai tik prezidentas, ir visi bus laisvi. Labai gražią atributiką Kęstutis parengė ir šalikėlius, matote, ir ženklą pakeitė ir visą kitą. Ir mūsų organizacija darosi vis aktyvesnė. Kol kas mes tų narių netaip jau ir daug turime, bet man malonu, kad Facebook'e mūsų grupė jau yra virš 1000, beveik 1800 bičiulių, kurie aktyviai ten rašo ir dalyvauja. Ir kitos firmos net pradėjo pačios lipti į tą mūsų Facebook'ą, ten reikia galvoti, kaip daryti, apsisaugoti nuo visokių komercinių reikalų. Taip, kad mes judame tikrai į priekį ir tai tikrai yra labai malonu. Bet sekantis dalykas, kad mūsų narių būtų daugiau, tai yra labai svarbus viešumas. Ir kad kuo daugiau žmonės žinotų, kas čia darosi, kokios mūsų intencijos, kokie tikslai ir taip toliau. Tai Jūratė sutiko truputėlį pašnekėti, kaip čia reikėtų mums pristatinėti mūsų veiklą multimedijoje. Kaip parodyti visų veidus gražius, kad visa Lietuva matytų, ką mes čia darom. Labą dieną. Pasiseksiu kaip. Nemoku vieną ranką. Taip, man kilo idėja, kad iš tikrųjų reikėtų, kad kuo daugiau žmonių sužinotų, ir ne tik vilniečiai, apie tai, kas vyksta ir kokių yra iš tikrųjų žinių, kokiom dalinatėsi būtent šitoje akademijoje. Todėl aš manau, kad kur kas naudingiau yra daryti susitikimus ir internetu, tai yra per tą patį Zoomą, kur galėtų žmogus prisijungti savo namuose, patogioje vietoje ir pasiklausyti visus tos pranešimus. Žinoma, susitikti gyvai visada faina ir gerai, bet kai kam tai sudaro tam tikros problemos. Ir tokiu būdu, jeigu mes darysim online susitikimus, mes tikrai galėsim įtraukti daugiau žmonių į tą veiklą ir lygiai taip pat daugiau, žinoma, narių įtraukti ir kur kas didesnę sklaidą pamatysim. Lygiai taip pat galit, kas man yra dar labai svarbu, aš noriu žinoti, kokių specialistų, kokių patarimų labiausia reikia ir nariam, ir taip pačiai visai Lietuvai. Nes jeigu mes skleisim internetu, mes daugiau galėsim sužinoti, ko reikia, kokią temą daryti, ieškoti tų pranešėjų
ir taip tikrai bus kur kas daugiau naudos visiems ir Vilniečiam, ir ne tik Vilniečiam. Ir lygiai taip pat aš labai noriu, kad jūs dabar jau pagalvotumėt, kokią temą norėtumėt tų pačių susitikimų, tų pačių pranešimų ir su kokiais žmonėm tartis dėl pranešėjų. Nes šiandien aš, pavyzdžiui, pasikviečiau irgi savo vieną labai gerą pažįstamą, kuris psichosomatiką užsiema ir tai vėlgi naujovė, tai yra nauja ta medicina. Man tai yra įdomu, man tai yra aktualu, dėl to aš labai noriu, kad jisai pasidalintų su jumis šitą temą. Bet žinoma, jeigu mes darysim tai online, tai galėtų kur kas daugiau žmonių sužinoti ir pamatyti, kad kartais, kaip ir Algimanto knygoje, nebūtinai gydyti viską su vaistais, Algimanto knyga yra kaip išsigydyti be vaistų, tai lygiai taip pat ir Marius irgi šiek tiek vėliau papasakos, kaip galima gydytis be vaistų, tam tikras problemas išspręsti. Tai pagalvokit, kokios temos jums aktualios ir praneškit man, aš čia kol kas sėdėsiu, žiūrėsiu, rašykit Facebooko grupiai, dalinkitės, kas jums yra įdomu ir tada kur kas bus geriau. Taip, klausom. Žinoma, jeigu mes darysim online, tai įrašas bus tikrai. Įrašas bus, kurį galima bus pasižiūrėti bet kada, nes aš turiu Zoom platformą ir įrašas iš karto bus YouTube'e, tai mes galim daryti jį visiškai visiems viešą, galim daryti kai kuriem tik tai viešą pagal nuorodą, tai yra pagal susitarimą. Įrašas tikrai bus. Dar gal kokių klausimų turite? Pageidavimų tada. Surašysim pageidavimus į pabaigą. Gerai. Gerai, ačiū. Tai ačiū labai Jūratei, tikrai čia labai aktualus klausimas, kurį mes pabandysim išvystyti kiek įmanoma. Ir jeigu leisite, jeigu nebus klausimų dabar iš tos pirminės tokios administracinės dalies, tada perėsim tiesiogiai prie programos. Jeigu klausimų nėra, tada aš noriu šiandien šiek tiek pašnekėti apie sveikatą, jaunumas, grožį. Seimo narys Dainius Kepenis išleido savo lėšomis, Seimo nario lėšomis, šitą knygą Sveikata, jaunumas, grožė, tai yra jau 4. Vydūno knygos leidinys. Šita knyga yra parašyta 1928 metais ir išleista Tilžėje. Ir čia vienas iš svarbiausių Vydūno veikalų, kuriuos jis parašė. Jau 4 amžius, apie 25 metus, šita knyga pas mane ant rašomojo stalo. Aš praktiškai ją kiekvieną dieną pasižiūriu, palaikau ir tą, ką aš darau, aš bandau tom idėjom gyventi, kurios čia yra išdėstęs Vydūnas. Baigiau Kauno universitetą, tapau Kauno sveikatos universiteto profesorium, persikėliau gyventi į Klaipėdą ir taip sutiko, kad reikėjo formuoti Klaipėdos universitete medicinos fakultetą. Bet kadangi mediciną suorganizuoti gana sudėtinga, mes pagal švedų tokio profesoriaus pasiūlymą Edvardo Varnausko pabandėme organizuoti sveikatos mokslo fakultetą. Ir aš užsiėmiau šito darbu ir man iškilo problema. Aš žinau, kas yra liga, kaip ją reikia gydyti, kaip ten operuoti, kaip skirti, bet kas tai yra sveikata? Ir toks atrodytų paprastas klausimas, bet kada pradedi galvoti ir galvoti giliai apie tą, pradedi suvokti, kad tai nelabai aišku. Sveikata tai nėra ligų nebuvimas. Iš tikrųjų, sveikata tai visas gyvenimas. Ir man tada į rankas kaip tik pakliuvo šitą knygelę, kuri vadinasi Sveikata, jaunumas ir grožis. Įsigilinkite į kiekvieną žodį. Kas brangiausia yra žmogui gyvenime? Brangiausia būti sveikam. Nes kol tu ją turi, tol gyveni, o kai pradedi sirgti, gyvenimas eina į pabaigą. Tam, kad gyventum ir kad vis turi būti jaunas ir stiprus, kad galėtum šitą viską, kad būtum ilgaamžis ir kad galėtum ilgai gyventi. Ir kad būtum pilnavertiškai, turi būti gražus. Čia patys svarbiausi 3 dalykai iš esmės gyvenime. Ir Vydūnas
išgyveno labai rimtą gyvenimą. Jisai sirgo tuberkuliozę nuo pat jaunystės. Ir jau kai buvo jaunas, tėvas jį buvo, aš jau esu minėjęs mūsų kolegom, kad tėvas buvo nuvežęs jį į Šveicariją pas geriausius psichiatrus ir jie pasakė, kad jis mirs, kad neišgyvens. Tuo laiku visi mirdavo nuo tuberkuliozės. Ir jisai studijavo šiek tiek rytų mediciną ir Vėdos principus, sveikos gyvensenos principus. Ir jisai jas panaudojo savo gyvenime. Ir jam pavyko tų principų pagalba taip sustiprinti savo sveikatą, kad pats organizmas nugalėjo tuberkuliozės sukėlėjus ir jis pasveiko nuo tuberkuliozės, kada kiti visi aplinkui mirė. Ir jis suprato, kad žymiai svarbiau yra žmonėms išmokti sveikatą tausoti ir stiprinti, negu ligas gydyti. Čia taip kaip gaisrininkas. Reikia taip elgtis, kad namas neužsidegtų, bet nedidvyriškai gesinti tą namą, kada jis jau liepsnoja. Tai jis tą supratęs ir parašė šitą knygą. Iš esmės jis parašė 2 labai svarbius savo gyvenime veikalus. Pats svarbiausias jo gyvenimo kūrinys, jis taip pasakyti, yra sąmonė. Sąmonė. Suvokti, kas tai yra gyvenimas, ką tą gyvenimą tu darai ir kaip reikia teisingai ir gyventi. Iš esmės suvokti save laikė ir erdvėje. Ir kada tu tai suvoki, tu gali gyventi taip, kad išliktum ir sveikas, ilgai jaunas ir gražus. Tai ta knyga yra būtent apie tai. Čia yra taip gražiai surašyta, kaip šaldytuvo instrukcija panašiai. Ką reikia valgyti. Vydūnas aprašė 7 vegetarizmo pakopas. Kaip reikia valgyti, kol patį geriausią maistą pasirinksi. Nes palaipsniui, dabar daugelis daro klaidą, iškart pasidaro vegetarais. Iš tikrųjų, organizmas turi priprasti, nes visa endokrininė sistema, imuninė sistema, jinai prisiderina prie tų visų tradicijų, prie maisto, kurį valgo. Ir paskui, jeigu staiga perlauži, būna ir negerų dalykų. Faktiškai skaito, kad reikia 2 metų laiko, kad organizmas prisitaikytų prie pasikeitusių sąlygų. Kaip reikia judėti, kaip reikia psichoemocinį savo statusą išlaikyti ir panašiai. Tai ta knyga visa apie tai. Aš paleisiu per rankas, kas norit, pačiupinėkit, pasižiūrėkit. O dabar, jeigu galima, aš skaidrės norėčiau parodyti. Gal turi? Uždėkime. Taigi, sveikata, mes visą laiką kalbam apie sveikatą. Ir tai labai svarbus gyvenime dalykas. Ką daryti, kad Lietuvos gyventojų sveikatos ištekliai didėtų? Šitą klausimą aš išsikėliau prieš 25 metus, kada kūrėm fakultetą, nes mūsų Lietuva ne pačiai geriausiai situacijoje yra. Pagal išvengtinų mirčių skaičių mes esame praktiškai paskutiniai. Visoje Europos Sąjungoje blogiau yra tik tai Bulgarijoje. Ir ta situacija nesikeičia. Pagal gyvenimo trukmę, pagal vyrų gyvenimo trukmę mes esame taip pat apačioj. Visi sveikatos rodikliai Lietuvoje nėra patys geriausi. Ir jūs toliau matot, kad iš tikrųjų mes turime daug labai problemų ir apie ją šnekam ir visą kitą. Tai kągi daryti, kad keistusi šitą sveikatą. Čia reikia eiti į priekį. Taigi, kai aš dar buvau Seime, mano kadencijoje, Seimas priėmė tokį ypatingai svarbų dokumentą. 18 metais, rugsėjo mėnesį, Seimas priėmė rezoliuciją dėl jungtinių tautų darnaus vystymosi tikslų įgyvendinimo Lietuvoje. Čia pats aukščiausias visų tautų dokumentas, planas, kaip turėtų vystytis visas pasaulis. Ir tame plane 3 klausimas yra pagal svarbumą. Tai jisai taip skambėjo: užtikrinti sveiką gyvenseną ir visų amžiaus grupių gerovę. Tai įsivaizduojate, čia pats aukščiausias ir dabar mūsų šita visa organizacija būtent ir nutaikyta į tai. Į aktyvų, ilgaamžišką ir sveiką gyvenimą. Tai dabar, ar tai pavyko padaryti ar ne? Ir ko reikėtų, kad taip atsitiktų, kad tai tikrai egzistuotų. Ne vien tik tai kalbėtume apie vaistus, apie skiepus, apie operacijas, apie visą kitą, kad mes keistumėm savo mąstyseną. Ir ko reikia? Tai kultūros ir švietimo. Ką Vydūnas? Jisai supratęs,
kad galima visiškai kitaip gyventi ir pasveikti nuo didžiausių jėgų, tai vat reikia žinių, reikia kultūros. Žmonės turi būti apsiskaitę, suprasti, kokiais principais remiantis žmogus gyvena. Ir užtat jisai tą knygelę ir parašė. Vilhelmas Torostas Vydūnas savo veikale labai aiškiai apibrėžė sveikatos kultūros ir švietimo vietą ir svarbą Lietuvos žmonių sveikatos apsaugos. Šita knygutė būtent apie tai. Ne apie ligas, ne apie gydymą ligų, bet apie mąstymą, apie galvojimą, apie visai kitus tikslus. Labai svarbu, kada važiuoji su mašina, žinot, kur tu važiuoji. Neužtenka vien tik važiuoti. Reikia žinot, kur tave ta mašina nuves. Ir tas žmogus irgi taip pat yra. Jis turi žinot tikslą gyvenime, ko jisai siekia ir ko jisai nori. Atsakydamas į šį klausimą, Vydūnas mus moko, kad norint būti sveikais, gražiais, ilgiau, veikliau ir darbingais, nepakanka pasitikėti medicinos priemonėmis, bet reikia gerai suprasti tikrasias organizmo senėjimo ir ligų atsiradimo priežastis, o tada pakeisti savo gyvenimą, kad šios priežastis nustotų vyravusios. Pakeisti gyvenimą, atrodo taip paprasta pasakyti tos du žodžius, bet iš tikrųjų taip sudėtinga ir aš jums paskui pabandysiu parodyti, kad ką čia reikėtų padaryti, kad pakeisti tą gyvenimą. Iš tikrųjų tai nėra taip jau ir paprasta. Štai ta knygelė. Tarp kitko Vydūnas, o čia žinau, čia rodo biškį, ne? Rodo. Vydūnas savo ranka, jisai nors buvo muzikantas, ten rašė šiek tiek eilėraščių, bet buvo, matot, ir dailininkas. Jis savo ranka padarė tas iliustracijas. Čia yra Vydūno ranka nupieštas žmogus ir visa jį supanti aplinka. O čia jisai nupiešė šitą sandarą. Iš tikrųjų, šitą knygelę galima pavadinti, kad tai yra kaip ir sveikos gyvenenos Biblija. Nes ten yra surašyti, visi principai sveikatos. Taigi, Vydūnas pirmiausia apibrėžė žmogaus savoką. Jeigu kalbam apie sveikatą, tai žmogaus sveikatą. O kas tas žmogus? Tai jisai aiškiai sakė, kad žmogus susideda iš tokių 4 dalių. Pirma dalis. Nežinau, nematau už to. Pirma dalis. Kūno gyvata arba kūno gerovė. Tai yra visa tai, kas pa žmogų veikia. Raumenys, visos sistemos ir visa kita, kūniškoji dalis. Antra dalis tai yra jausmų gyvata arba kintamasis aš. Tai yra pojūčiai. Matymas, girdėjimas, uodimas, lietimas. Visi jausmai, jeigu veikia, jie turi būti gyvybingi, turi būti geroviški. Toliau, trečiasis, dar aukštesnis, dar svarbesnis dalykas, tai yra minčių, abstraktaus mąstymo galimybė. Nepakanka to, kad tu girdi, kad tu matai, kad informacija tau ateina į smegenys, bet smegenyse tą turi viską pervirškinti, suvokti, suprasti ir priimti tam tikrus reikalingus sprendimus. Tai tos mintis turi būti sveikos, geros ir gyvybingos. Ir pati svarbiausia, tai yra 4 dalis. Tai yra dvasia, siela ir asmeningasis aš. Žmogus turi žinoti, dėl ko jisai gyvena šioje žemėje. Koks yra jo gyvenimo tikslas. Ko jisai siekia. Kam jisai naudoja tos visus 3 kitus sluoksnius. Kam jam reikia tų minčių, kam jam jausmų, kam reikia to kūno. Jeigu tu žinai tikslą, tu gali pasirinkti patį trumpiausią, patį geriausią, patį ekonomiškiausią kelią ir gali ilgiausiai išlikti sveikas ir būti gyvas. Bet turi žinoti, ko tu nori tame gyvenime. O jeigu nežinai, blaškaisi, draskaisi ir viskas juda. Tai Vydūnas labai aiškiai pasakė. Dabar šitoj knygelėje Vydūnas, jisai kalbėjo apie žmogų, kas jisai toksai yra, bet dabar žmogus, jisai santykiauja su aplinka. Jisai čia ir nupiešęs yra. Žmogeliuką ir aplink jį supantis pasaulis. Ir visas žmogaus gyvenimas vyksta santykyje tarp žmogaus ir supančio pasaulio.
Tai žmogus visatos elementas egzistuojantis pagal griežtai apibrėžtus pusiausvyros principus. Vat yin ir yang, jeigu žinot, kad juoda ir balta, gėris ir blogis, viskas pas mus yra iš dviejų dalių sudaryta. Iš pliuso ir minuso ir taip toliau. Ir ant toj pusiausvyrai visas žmogus balansuoja. Ir pa žmogų yra tiek pat gero, tiek pat blogo. Jei nebūtų gėrio, nebūtų blogo. Nebūtų tamsos, nebūtų šviesos. Nebūtų šviesos, nebūtų tamsos. Ir atvirkščiai. Ir ant šito principo viskas pastatyta. Ir užtat čia prieš 5000 metų Indijoje va tas ženkliukas, tai yra pirmasis fiksuotas žmogiškasis simbolis. Yin ir yang. Ir Vidūnas čia surašė, kad tai yra žmogus su vairiomis savo gyvatomis ir jų jėgų ypatumais. Ir ten toks parašyta, bet reikia pastebėti, kad tas žmogus čia yra jau supratęs, protingasis žmogus. Nes tų žmonių yra įvairių. Žmonės, vieni būna sąmoningi, kiti nesąmoningi. Vieni nugyvena visą gyvenimą ir nesuprato, kam visą gyvenimą panaudoja. Tai jisai čia sako, čia yra schema protingo žmogaus, mąstančio žmogaus. Gerai, važiuojam toliau. Tai va žmogus supa kontempliuojantį aplinką gamtą. Žmogus, jisai yra gamtoje. Viskas, kas aplink mus, tai yra gamta. Jo apibrėžti dėsniai nulėmė kiekvieną individuo likimą. Pat gamtos santykė su žmogum, kiekvienas yra nulėmas likimas. Visa tai yra citatos iš tos knygelės, kur aš buvau. Važiuojam toliau. Organizmo funkcionavimą užtikrina tik du pagrindiniai faktoriai. Pirmas – baltymai, nes negyvoje gamtoje nėra baltymų. Tik tai gyvybė turi baltymus. Baltymai ir sąveikavimas jų su aplinka. Už baltymų sintezę, kaip jūs žinote, atsako genai. Ir Vidūnas sako, kad 5% pasaulio gyventojų gimsta jau turėdami baltymų sutrikimus. Jau įgimtos lygos, maždaug 5%. Ne? Toliau pažiūrėkime. Likusius 95% visų lygų, visų sutrikimų nulėmė ir yra priežastis organizmo sistemų ir jas supančių kanalų jungiančių darbą, iškreipiantis žalingas aplinkos poveikis. Reiškia, tai ryšio tarp žmogaus ir gamtos kanalų iškreipimas. Dėl to atsiranda 25% įvairiausių ligų. Pirmiausia, čia pavyzdžiai parodyti. Trauma, toksinis poveikis. Tiesiog brutaliai kažkas yra, ranka nulaužima ir sutrinka viskas, ar ne? Infekcinės lygos ir panašiai. Ir neadekvatus smegenų darbas. Tai labai svarbu. Šiandien mes apie tai šnekėsim ir Julius tikriausiai apie tai pasakos. Neteisingas informacijos apie supančią aplinką suvokimas iššaukia neadekvačią arba iškreiptą reakciją į aplinkos poveikį. Labai svarbu, ką tu išgirdai, pamatėjai, palėtėjai, užuodžiai, paragavai. Visas tas galvoj turi būti vertinta ir atitinkamai padaryta išvada. Ar tai skanu, ar tai neskanu, ar tai nuodai, ar tai musmelės, ar tai baravykas. Visą tai turi suvokti ir suprasti. Ne? Ir ilgainiui, jeigu tu neteisingai supranti, tai vieną kitą kartą organizmas dar kompensuoja. Bet ilgainiui tai suformuoja ydingą gyvenimo būdą, vedantį į ligą ir susinaikinimą. Ir tokie žmonės, paprastai, kurie nesupranta, jie negyvena ilgai, greitai suserga ir tos lygos yra visokios baisios, dabar galim tų lygas vardinti čia tūkstančiais, aš jums galiu pasakyti, įvairiausių nozologijų lygų. Gerai, važiuojam toliau. Dabar mąstymo pagalba iš smegenyse, smegenys tai yra kaip duomenų bazė kompiuteriai, nes tas smegenys viską surenka. Saugomos informacijos yra kūriamos sudėtingos elgesio programos, kurios padeda žmogaus organizmui išgyventi į supančią aplinkoje. Ta patirtis, čia kalbam apie patirtį. Nes vaikas gimdamas, ta jo bazė yra tuščia ir jis visą laiką augdamas kaupia žinias. Kodėl, bet mes šnekam apie sidabrinę ekonomiką ir kodėl ta veiklioji ilgamžystė antiek svarbi. Nes ta mūsų smegenų substancija per 70 metų prikaupia labai daug informacijos. Ir ta informacija kartais svarbiau negu kad kažką tai padaryti.
Vat kodėl rytuose aksakalus tos gerbė žmonės senus ir visa kita. Nes jie žino, kad eina patarimo paklausti pas aksakalą. Jis pasakys, ar tai daryti, ar to nedaryti, nes jis turi informaciją. Turi bazę savo pilną. O užtat šitie žmonės sidabriniais plaukais, jie yra ypatingai svarbus. Ir užtat mums reikia tai priminti jaunimui, kad jisai neklaidžiotų. Gerai, toliau važiuojam. Skiriami 2 protavimo mąstymo tipai. Pasąmoningas ir sąmoningas. Reiškia, pasąmonė, tai jau pa žmogų užkoduoti, refleksai. Žmogus jau kartais įgimtus refleksus turi, žino, kad karšta, tai negalima imti, jeigu duria, tai nereikia griebti duriančio daikto ir panašiai. Tai va, vienas. Ir kitas yra sąmoningas, kada žmogus jau apmąsto, apgalvoja ir žino, kad aš jeigu taip darysiu, tai bus vat, kažkas tai kitaip. Tai va šitie du būdai. Ir vienas iš jų iš esmės atsako į 2 pagrindinius būties klausimus. O 2 pagrindiniai būties klausimai tai yra kaip ir kodėl. Iš tikrųjų, visi dabar puola daryti kaip, čia mes daugiau pinigų ir visa kita. O kodėl tų pinigų reikia? Gal jų ir nereikia tiek daug, gal ir nereikia ten 4-5 būtų ar ten vėl kažko, tai gal kartais reikia tik tai to, kaip sako, kasdieninės duonos ir džiaugsmo ir laimės. Tai kaip pasąmonė, užtat godumas, užtat atsiranda tokie visiškai dalykai, kurie dabar gyvenime verčia viską aukštyn kojom. Bet o jeigu pagalvoji, ar tikrai to reikia, kam tiek to visko tiek daug, gal to užteks, o tiek tu turi. Ir tai leidžia žmogui žymiai efektyviau naudoti tą gyvybinę energiją, kurią turi, ją sufokusuoti teisingiau, sąmoningiau. O jeigu tu negali to padaryti, tai tada išbarstai savo tas gyvybinės jėgas, turi maišą pinigų, bet jau tada turi ir vėžį kepenyse. Toliau. Iš tikrųjų, pasąmonė ir sąmonė mes gaunam apie 95% jau smegenyse tos informacijos, kuri sudėta. Ir tik tai 5% sąmonės. Ir riba tarp sąmonės ir pasąmonės labai sudėtinga ją išskirti, jinai tokia labai neaiški. Bet ta proporcija yra labai didelė. Ir užtat sąmonę reikia vystyti. Reikia ją žinių pagalba, kultūros, švietimo pagalba kelti, didinti, kad jinai priimtų teisingus sprendimus. Ir užtat, gerai, važiuojam toliau. Vidūnas, toj knygeliai sąmonė vadina savimonė. Taip, ir labai daug tų tokių žodžių, kurie iš 2 žodžių sukurti, gyvata, tai gerovė, arba ten savimonė, tai sąmonė. Įgalina mus priimti sprendimus, nuleminčius mūsų ateitį. Sąmonė tai leidžia pamatyti, kas bus ateityje. Jeigu tu darai neteisingus kažkokius, politika pas mus dabar pridaro visokių dalykų ir nepagalvoja, kokias pasiekmes visą tai gali turėti. Užtat sąmoningumas nuo politikos iki bet ko yra labai svarbus. Norint pakeisti aplinką taip, kad ji tiktų individo poreikiams, reikia labai išvysto sąmoningumo lygio. Jeigu norim sveikatos, mes turim suvokti apie tą sveikatą, kas tai yra. Ši smegenų savybė labai svarbi individui pasirenkant sprendimus, nuleminčius jo išlikimo klausimus ir pagrindžia sveikos gyvensenos būtinumo suvokimą. Nesąmoningai mes ryjam vaistus ar nesaujam iš ryto. Pasidaro spintelė ir aš jau mačiau, kaip sauja vitaminų visko. Ir nelabai susigilinasi, kas kaip kur yra, bet svarbu tą viską naudoti. Bet galima visai kitaip pasižiūrėti ir kitaip. Savo sąmonę pasinaudoti. Gerai, važiuojam toliau, sakant. Čia toks pavyzdys yra laivo kapitonas ir jo komanda. Iš tikrųjų, įsivaizduokit, plaukia laivas ir jo laivo kapitono pavardė yra sąmonė. Sąmonė. Laivo kapitonas žino, kur yra uostas, kur reikia plaukti, kaip reikia valdyti laivą, kaip kelti burės, nuleisti ten ar motorą jungti ir visa kita. Ir staiga komanda, kur yra visokie ten jausmai, norai, geiduliai, godumas ir visokie, tai paima ir kapitoną išmeta už borto. Ir
sąmonės nereikia. Reiškia, visi tie pasąmoniniai dalykai pradeda valdyti laivą. Ir jie visi susipeša tarpusavį. Nes jie nežino, kur tas laivas plaukia, ką jis daro ir toks laivas yra pasmerktas. Užtat visur reikalingas kapitonas, visur reikalinga ta sąmonė ir suvokimas, dėl ko mes čia darome ir kaip mes norime. Tai va čia tas pavyzdys. Todėl ypatingai svarbu va, ta kultūra ir švietimas. Vydūnas sako, mūsų likimas toks, koks mūsų suvokimas. Mes esame visi savo likimo kalviai. Ir mes patys priimam sprendimą. Ar sėdėsim prie televizoriaus ir valgysim čipsus, ar mes eisim kažkur tai pasportuot, eisim kažkur tai savo dvasę pakelt, savo žinių lygį pakelt ir visą kitą. Tai kaip mes nuspręsim, taip ir bus. Čia tokia paprasta labai formulė, kaip būti sveikam. Tai kas tai yra sveikata? Tai yra suvokimas arba savimonė padalinta iš gyvybiniai palaikymo veiksnių. Reiškia, tu turi suprasti kaip ir žinoti, kaip tuos veiksnius panaudoti ir kaip tai pritaikyti. Gerai, toliau žiūrėjau. Galima teigti, kad sąmonė nekontroliuojami individuo sprendimai gali būti nepalankus ar net žalingi jo sveikatai ir tapti ligų priežastimi. Tai jeigu nesąmoningai elgiesi, jeigu ten valgai ne tą, ką reikia, jeigu nervuojas nuolatos ir visa kita, tai yra priežastis. Tai ir ypatingai, jeigu yra psichoemocinis nestabilumas. Tai tas psichoemocinė sveikata yra ypatingai svarbus dalykas, nes iš esmės 95 sako, visos lygos nuo minčių, tik tai vienos nuo malonumo. Iš tikrųjų, viskas priklauso nuo to, kaip tu elgiesi. Ir Vydūnas yra vienas iš Europoje pripažintų psichoemocinės medicinos pradininkų. Ką reiškia psichosomatinė arba psichoemocinė? Psichos tai yra mintis, somos kūnas. Tai yra, reiškia, lygos, kurios atsiranda dėl neteisingų minčių. Vydūnas moksliškai įrodė, kad parodė tiesioginį šitą žmogaus sąmoningo ir dorovės sąlygoto elgesio ir jo sveikatos ir nedorovės. Sekantį parodė. Va, tiesiog jisai atskleidė tokią seką. Iškreipti jausmai, bei negeros emocijos ir negeros mintis, ką jos daro. Jos sutrikdo organizmo inervacijos procesą. Jeigu smegenyse yra kažkokie negeri dalykai, emocijos ar stresas kažkoks, tai tas stresas per nervų sistemą sutrikdo organų inervacijos procesą. Reiškia, pradeda širdis greičiau bėgti, virškinimas keičiasi, prakaitavimas ir visokie tokie dalykai yra ne tuo momentu, kada nereikia labai didelio širdies plakimo, jisai atsiranda. Arba kada žarnynas tuščias, jisai pradeda, reiškia, veikti, išskirti druskos rūgštį ir visai sutrikdo visą organizmą, iššaukia organų spastinę būklę. Gali būti taip, kad sutraukia. Arba yra tokie pavyzdžiai, kad žmogus išgirdo kažkokią tai negerą žinią ir staiga širdies kraujagyslė susispaudė. Susispaudė širdies kraujagyslė, infarktas, insultas ir žmogaus nėra. Vien nuo minties. Mes dažnai matome tuos gyvenime dalykus. Sutrinka kraujotaka ir aprūpinimas reikalingomis medžiagomis, nes sutrinkdo visą tą normalų organizmo funkcionavimą. Ne? Ir atsiranda neadekvati sistemos ar organo funkcija. Tai kada reikėtų tam organui ilsėtis, jis dirba. Arba kada jisai turėtų dirbti, jisai nefunkcionuoja. Ir visą tai ką? Iššaukia pažeidimą. Vienokį ar kitokį pažeidimą. Ar tai psichinį pažeidimą, ar tai endokrininės sistemos, ar imuninės sistemos pažeidimą, ar kraujotakos sistemos. Ir mes tada jaučiam simptomus. Skausmai, negalavimai, paralyžiai, visokie ir liga. Ir šitas viskas tai yra pagrindinis mechanizmas, kaip įsivystosi lygos. 95% visų lygų, jos praktiškai va šitą vystosi. Ir tai yra dėl to, kad mes nesuprantam to. Jeigu suprastume, mes taip nesielgtumėm. Ir nereikėtų tų iškreiptų jausmų, neteisingų emocijų, visą kitą, tai todėl, kad visai kitaip viskas susidėliotų. Gerai, sekant.
Va šitoje knygoje Sveikata ir jaunumas grožiai atskleidė objektyviai egzistuojantį ryšį tarp blogų minčių, nedorybių, kaip jisai ten vadinasi, ir lygos. Kad nedorybė lydi lyga. Vydūnas moksliškai įrodė, kad pašalinus negatyvias mintis galima atvirkščiai. Gali būti savaiminis gydomasis efektas. Jeigu nutrauki tą blogų minčių grandinę, organizmas pats pradeda atsistatyti, sugrįžti po kažkiek tai laiko ir galimas atvirkščias procesas. Gerai, mokslė tai žinoma kaip placebo ir nocebo efektas. Pasukit sekančią. Va. Pozityvės mintys gali gydyti. Tai mes šnekame apie placebo. Vat kartais parašai receptai, parašai aqua distiliatą. Sakai, o kaip čia gerai, čia labai sveika, čia viskas bus tvarkoj. Žmogus pasiima tą, nusiperka to distiliuoto vandens ir pradeda 300%. Efektyvumas tokio gydymo yra. Reiškia, mintimis galima žmogų gydyti. Ir gali priešingai pasakyti. Gali duoti tą patį receptą ir pasakyti, viskas, čia tavo nuodai. Čia tu išgersi šito distiliuoto vandens ir tau sutriks viršininkas, prasidės taip, ir 30% žmonių gali net ir susirgti ir dar baisesnių dalykų būti vien nuo to. Tai yra negatyvas, nocebo efektas. Reiškia, ta psichoemocija iš esmės valdomus. O kas tai? Tai yra, o jeigu mes tą viską žinom, ką reiškia tą aqua distiliatą, tai tada niekas mus neišgąsdins. Bet kada tu nežinai, atsiranda baimė, atsiranda nesupratimas ir tas viskas yra ligų priežastis. Vydūnas apie tai ištisai ten ir kalba. Dar biškai grįžkime atgal, nes šitą išvadą svarbi. Jo. Tai pirmą išvadą galima padaryti, kad galima teigti, kad tikslus ir pozityvus suvokimas veda sėkmės keliu. O klaidingas ir negatyvus į ligas ir pražūtį. O čia Vydūno išvados ir toj knygeliai padarytos. Ir ant kiek tai yra, kai yra svarbu, ant kiek tai mes paskui kalbėsime apie švietimą, kultūrą ir apie švietimas, tai yra suvokimas. Apie tai reikia toliau. O savarankiškai, čia iš tikrųjų keisti savo tą gyvenimo būdą, suvokti šitą yra ypatingai sunku. Kiekvienam žmogui. Ta knygelė aš skaičiau 4 kartus, Sveikata ir jaunumas grožiai pasiėmė, kol aš supratau, apie ką ten kalba. Šita jau knyga, jinai parašyta sulietuvinta, iš tikrųjų, o to ankstesni leidiniai yra parašyti Vydūno tokia kalba. Ten jisai Šišioniškis, jau ta pati kalba ir dar plus jis pridaręs labai daug tokių naujadarų visokių. Ir paaiškinimų, ten tokie žodžiai, galėskim, tikėjimas, jis ten aiškino kas, tik ėjimas. Tai tas žmogus, kuris tiki, tas ir eina tikėjimą. Tas, kuris turi tikėjimą, tas, kuris turi tikslą, tai jis eina. Arba žodis visata. Visa ta. Viskas, kas ap mus yra, tai yra tai. Ir ištisai ten gyva ta, gyvybė ta. Ir kai pradedi skaityti ten tą knygą, tai kiekvieno žodžio reikia ten tiek filosofinių visokių dalykų pridėti ir tokių labai svarbių. Ir kitko, Vydūną laiko vienu iš ES pradininkų. Nes pagal jo mintis ir veikalus, reiškia, buvo kuriama ES. Vydūnas buvo pristatytas Nobelio premijai gauti. Už savo veikalus. Bet kadangi prasidėjo Antras pasaulinis karas, ten uždarė tą Nobelio komitetą, Vydūnas vokiečiai pasodino į kalėjimą ir ten viskas baigėsi. Tai va, tai labai sudėtingi dalykai. Ir savarankiškai siekti geros sveikatos ir žmogiškumo, keliant savo sąmoningumą ir kultūrą, žmogiškumą. O čia žodis žmogiškumas ypatingai svarbus. Vydūnas skaitosi humanistas. Tai yra tas, kuris žmogų statė prieš akiją. Daiktai tai ne taip svarbus. Ne pinigai, ne namai, ne ten turtas, bet žmogus, jo savybės, jo sąmoningumas, jo pilkoji masė, mąstymas yra čia pats svarbiausias dalykas. Nėra paprasta šitą viską suvokti ir tą suvokti. Nusupanti gamta ir socialinė aplinka bei šiuolaikinė būtis yra ypatingai sudėtinga. Viskas yra susipynę, susikryžiavę, žmonių tarpusavio santykiai, gamtos visokie klimato atšilimas, ten pinigai, viskas ten taip supainioja, taip sutinka, kad susigaudyti šitam visam reikalui yra labai sunku. Tai reikalauja iš kiekvieno žmogaus kartais labai didelių pastangų. Jis turi
turi žinių ir sąmoningumo pagalba teisingai įvertinti susidarę situaciją, priimti ir realizuoti kartais labai nepaprastus sprendimus. Vat žmogus turi priimti sprendimą, kad aš nuo rytojus aš pasikeičiu visiškai. Nustoju rūkyti, nustoju gerti ir visą kitą. Ir kaip tai padaryti pačiam žmogui, tai būna labai, labai sunku. Todėl čia labai svarbu, pagalba. Labai svarbu, kad visi drauge tai darytų. Tai labai svarbu bendraminčių bendrijos. Tokia, kaip mes dabar turime veikliosios ilgamžystės akademiją, ar ne? Ir ta idėja veiklios ilgamžystės yra labai svarbus dalykas. Ir aš jau 25 metai vidau tas Vydūno idėjas apie sveiką gyvenseną, apie sąmoningumą šnekėt. Ką aš vienas galiu padaryti? Bet kada mes visi sueinam kartu, kada žmonės visi pamato ir tada pradeda po truputėlį keistis tą visą situaciją. Lengvai, iš lėto, palengva, viskas. Aš žinau, kad jūs pasakysit, kad čia sunkiai viskas. Viskas sunkiai darosi, nepaprastai, bet vis viena reikia turėti tikslą ir jos siekti. Ir čia labai svarbi valstybinė institucijos. Nes valstybė žmonės specialiai išrenka tam, kad valstybė pasirūpintų visai žmonėm. Kad neimtų visą laiką iš žmonių, bet kad jinai kelius sutvarkytų, kad švietimą, kad kultūrą, kad sveikatą, bendrus dalykus padarytų. Ir čia valstybė neša ypatingą atsakomybę už tą sąmoningumą, už viską. Gerai, važiuojam toliau. Tai dabar aš tiesiog noriu dar parodyti, ant kiek tai yra sudėtinga. Apie ką mes šnekam, sekantis. Sveikata tai natūrali kaip primitinė žmogaus būsena. Dar toliau. Kaip sakiau, žmogaus šitas modelis. Minčių, psichinė gyvata, jinai iš minčių susideda ir iš jausmų. Aš tarp kitko truputėlį tą modelį papildžiau, įvesdamas dar socialinę gerovę. Nes kada Vydūno laikais tas socialinis lygmuo nebuvo toksai svarbus, jisai pradėjo nuo fizinės gerovės ir psichinės, jausmai, mintis ir dvasia. Tai šiais laikais tas socialinis žmonių tarpusavio santykiai, šalių tarpusavio santykiai, ten tie karai ir visokie dalykai, jie taip pat yra labai, labai svarbus. Tai šitas yra čia toks žmogaus modelis. Dabar toliau. Dabar sveika gyvensena, tai kas tai yra? Tai lygų sveikatos kultūra, tai žinios, kaip teisingai panaudoni prigimtinį gamtinį substratą. Ir žmogus gimsta sveikas būdamas. 25% žmonių gimsta sveiki. Ir tik tai neteisingai panaudodami tą savo visą gamtinį substratą, jie susirga. Tai kad tai padaryti, tai reikalingas švietimas arba kultūra. Bet dabar pažiūrėkit, kiek tų kultūrų yra. Mes visą laiką galvojam, kad čia groja fortepijonu kažkas, tai labai kultūringas, arba ten nutapė paveikslą, tai labai kultūringas. Bet ta kultūra yra kiekvienam lygmenyje. Jeigu kalbėsim apie dvasinę gerovę, tai yra dvasinės žinios, dvasinė kultūra. Jų yra be galo daug ir sudėtingų, bet mes mokykloje negaunam jokių tų dvasinių žinių. Mums tik kažką pasakė, kad komunistai geri, paskui sakė kiti LGBTistai geri. Ir mes turim tą tikėti, bet mes turime patys išmokti, galvoti, dvasiškai suprasti ir šitą viską vertinti. Dabar minčių gyvena, mąstymo kultūra. Reikia mokėti mąstyti. Filosofiškai, tai visais filosofus suvokti, kodėl žmonės taip daro. Čia yra vėl didžiulis klodas. Didžiulis klodas informacijos ir kaip tą padaryti. O dabar pažiūrėsim, jeigu į jutimus, tai kiekvienas jausmas turi savo kultūrą. Vadinasi, matymas. Tai visas tas iliuzorinis menas, tai irgi yra kultūra, žinios. Tie kartais menininkai peršoka mūsų laikmetį ten 10-mečiais, 50-mečiais į priekį ir visą kitą. Tai viskas dėliojasi. Girdėjimas arba muzika, koks kultūros klostas yra muzika ir kaip ją suvokti, kaip suprasti. Tai aš nežinau, aš čia gal netęsiu, bet iš tikrųjų kiekvienoje šitoje srityje yra atskiras pasaulis. Ir rezultatas viso to yra sveikata. Ir suvokimas, sąmoningumas. Ir ant kiek čia viskas susipina ir visą kitą. Ir kaip tam žmogui nepaklysta. Kaip jam surasti tą grūdą, kuris yra. Tai kiek reikia žinių. Tai akademija mūsų tai yra tam, kad mes atneštumėm tas žinias. Kad mes paduotumėm tas žmonės, kiek mūsų galioje. Bet mes, nors, visko mes padaryti negalime, bet nors atsistokim teisingai, ant teisingų bėgių.
Ir po truputėlį išjudinsim tą traukinį, kad jis pradėtų važiuoti. Gerai, toliau važiuojam. Ir vat antroji išvada pagrindinė. Sąmoningumas savo sveikatos požiūrį ir yra pagrindinis faktorius nulemintis asmenybės sveikatą ir ilgamžiškumą. Ir net daugiau tautos išlikimą. Jeigu mes nesuprasime, kur mes esame, kur mes einame, nesuprasime tų visų politinių peripetijų. Aš žinau, kad jas labai sunku suprasti, mes tos informacijos gaunam, negaunam ir visą kitą, bet mes turime pajausti, turime intuiciją. Jeigu mes to nepadarysime, tai kaip liga papjauna vieną žmogų, taip tas nesąmoningumas papjaus ir visą tautą. Ir vadinasi, taip pabaigoje sako, supraskite, nenorima žmonių gydyti. Norima žmogaus protavimą žadinti ir parodyti žmogui tikslingą gyvenimą, jei sveikata tvirtėtų ir būtų išvengiamos visokios negalios. Bet čia yra Vydūno tos knygos pagrindinė išvada ir pagrindinė mintis. Gerai, parodyk sekančią. Aš galvoju ilgai, rodyti jums šitą skaidrę, nerodyti šitos skaidrės, bet pagalvoju, kad mes gyvenam dabar tokį laiką, kuris ypatingai svarbus. Aš internete radau Štutgarto stovyklą ir mane jinai sukrėtė gyvenimą. Ir aš pasižiūrėjau, kad čia žmonės veda į koncentracijos stovyklą. Ir kas čia padaryta? Žmonės tą skirti pagal lytis. Vyrai vienoje pusėje, moteris kitai, vaikai dar kažkur tai atskirti. Stovi vokiečiai, bet jie be šautuvų, be nieko, rankas kišeniai susikišę, o tie žmonės patys eina. Ir kodėl jie taip daro? Parodyti sekančias. Ir dar. Todėl, kad jie gauna informaciją. Tiem žmonėms sako, jūs atvažiavote į ištaisymo stovyklą, jūs dabar turėsite nusikratyti parazitų visokių, virusų ir taip toliau, mes jūs susišmaudysim. Jiem liepia nusirengti ir suvaro į dušinės. Jie lyg tai prausiasi, bet ten paleidžia dujas. Ir tie žmonės visi miršta. Kas darosi? Ir viskas dėl propagandos. O kokį mes laiką dabar gyvenam? Kokią mes turėjom epidemiją? Kokia epidemija yra už durų? Ką ten Bidenas susileido, reiškia, pats pasiskiepijo ir pilnas internetas Bideno nuotraukų, kuris jisai pats skiepijasi. Ar nepasikarto šitie visi dalykai? Niekas negalėjo tais laikais pagalvoti, kad kažkam šaus į galvą ir sugalvos išpjauti visą tautą. 8 milijonai žydų išpjauti. Ir vien dėl propagandos. Ir kas baisiausia, ne tik tai žydai, bet ir tie visi pjovėjai išgaudyti ir nužudyti. Ir kodėl? Todėl, kad žmonės nesuprato, kas vyksta. O kad nesuprato, tai tas ruporų čia viską darė, ta sąmonė, tas švietimas. Toliau pradėjau. Ir dabar mes visi stovim prieš tą klausimą, ar taip dabar atsitiks dar toliau. Ir dabar mūsų karta atsistoja prieš tą patį kelią iš tikrųjų. Ir kas bus su mumis? Ir kas bus su mūsų tauta? Ir čia tas pats. Vienas žmogus, jis taip su liga susiduria. Bet visa tauta, visa būtis, jinai susiduria prieš tą patį klausimą. Kaip mes toliau gyvensim? Ir ta knyga, toliau. Ir dabar Vydūno tos knygos, jos yra būtent apie suvokimą, apie supratimą. Dar toliau. Ir jeigu sąmonė, tai yra aplamai apie visumą tą knygą parašyta. O sveikata, jaunumas, grožis, tai apie vieną žmogų, kaip jisai turėtų gyventi ir visą kitą. Bet dar vieną parodymą. Ir tas ruporas, jis turi visiškai, dar biškai parodyti, gal bus ir tas ruporas turi kitą pusę visiškai pasisukti.
Tai žmonėm ne klaidinga informacija, bet teisinga reikia nešti. Apie sąmoningumą, šviesą ir kultūrą. Ir tos knygelės, kaip jos sunkiai, va šiandien mes čiut nesusimušėm dėl tos vienos knygelės. Ir bočiai nori, jo, ar sunku tų knygelių išleikti tūkstančiais? Ar sunku tas visas idėjas mokyklose vaikam, vietoj to genderizmo tų visų programų, paaiškinti esmę gyvenimą, esmę principus. Tai mes gyvenam tokį laiką, kad mes, jeigu mes nesusigaudysim, tai gali būti kaip tai. Aš nenoriu būti, kaip sakyti, blogas programą ir nenoriu paveikti politiškai, bet aš galvoju, kad Vydūnas labai aiškiai rodo. Žmonės, pabuskit, įjunkit protą, neklausykit kitų, savo proto galvokit. Tai ta knygelė yra apie tai, bet jinai apie sveikatą, bet ne tik sveikatą, visas gyvenimas dabar yra toksai keistas ir įdomus. Ir aš matau, kad aš čia gal per ilgai šneku, bet man kažkaip norisi, kad tie, nežinau, kad tie žmonės suprastų, kas aplinkui dedasi. Ir dabar noriu perleiti, kaip sakyti, tribūną profesoriui Alšauskui. Tai yra Klaipėdos universiteto profesorius, Klaipėdos universiteto botanikos sodo įkūrėjas. Tai žmogus, kuris šneka apie gamtą, apie taip, kaip ne vien tik tai vaistais, bet vaistažolėm. Jisai turi unikalią kambarinių augalų, gydomųjų kambarinių augalų kolekciją, apie 100 augalų, kurie gydo įvairias ligas. Tūkstančiai yra priežasčių, kurių dėka mes įsileidžiame tas ligas. Ar ne taip? Taip yra. Ir dar vienas būtų toks dalykas, irgi Demokritas paskelbė, tai yra klaidingas gyvenimas, yra visų žmogaus ligų, ankstyvos senatvės ir trumpo amžiaus pranašas. Matote, jeigu visi susimtume į rankas, neturėtumėm žalingų įpročių, rūkymas, kiti tenais dalykai. Jeigu pagal Vydūną mes kiekvieną dieną šviežius vaisius ir daržoves valgytume, kaip Vydūnas skelbė, kad virtas maistas žmogui neduoda jokios naudos. Nes yra gyvybė užmušta ir toks maistas ne tik tai nereikalingas, bet ir žalingas yra. Ir aš nuo studijų laikų nenaudoju arba nevalgau mėsos, pavyzdžiui. Jinai, kiek žinau, kūnui būtų kenksminga. Tuo labiau dabartiniu metu, kaip sakant, kada prifarširuota ta mėsa yra įvairiausių chemikalų, kad yra toje mėsoje yra, ko dar yra, tai yra medžiagos, kurios neleidžia tai mėsai gesti, tai yra konservantai, tai yra antibiotikai, dar viskas, kurios kenkia žmogaus sveikatai, ypač naikina žmogaus imunitetą ir puola tada ligos, tokios, kaip žinote, ir koronos virusas, prieš kurį turėdami stiprią imunitetą galėjo žmonės atsilaikyti. Aš jokiom skaitos infekciniom lygom nesusirgęs, nes pas mane stiprus yra imunitetas ir, kaip paaiškėjo dabartiniu metu, tyrinėjant įvairius virusus, kad dirbtinis skiepijimas, kada įleidžiama į organizmą yra milijonai įvairiausių virusų, mūsų organizmo esantis
limfocitai juos gaudo ir tuos dirbtinius virusus gaudo ir daugybę sunaikinę žūva ir patys limfocitai ir tada mūsų organizmas atveriamas yra, neturi imuniteto, atveriamas yra visiems skaitosi kenksmingoms mikroorganizmams. Tai tokiu atveju, kadangi aš jau kalbu, kiekvieną dieną suvalgau 0,5 kilogramo ekologiškų obuolių arba kitų vaisių ir 0,5 kilogramo, ar ten būtų pomidorai, ar agurkai, ar pavyzdžiui vasaros metu, kai buvo apstu agurkų, tai aš savo organizmą valiau irgi nuo vairių druskų ir su medum ir tokiu atveju ženkliai geriau pasijaučiau. Kaip žinote, augaluose yra visos nevirtuose, aš turiu omenyje neapdorotuose, visos žmogui reikalingos medžiagos, tai yra ir vitaminai, ir fermentai, yra mineralinės medžiagos, yra ląsteliena ir daugelis kitų, o tos medžiagos dalyvauja įvairiuose biocheminėse reakcijose ir organizmo veiklą ženkliai gerina ir tokiu atveju, kada žmogus negauna tų įvairių paminėtų medžiagų, kas tam žmogui būna. Taip pat įvairios priežastys skverbiasi, ir ligos, sakykime, ir žmogus sutrumpina gyvenimą. Kaip dabar kiekvieną dieną jau atsibodo klausytis, kad ką kalba, kad kiekvienais metais 22 000 darbingų žmonių miršta nuo insultų, infarktų, apie 20 000 nuo vėžio ir taip toliau, o valstybė praktiškai nieko nedaro toje srityje. Kai nors buvo numatyta, kad bus gerovės valstybė, bet vakar, irgi per visus ruporus kalbėjo, kad Lietuva yra valstybė, kuri skaitosi sparčiausiai nyksta, kur senėjimas pats didžiausias yra, pavyzdžiui, Europos mastu. Tai taip išeina, kai jau bus mūsų tautai amžinatėlis po 1-kito dešimtmečio. Tai tokiu atveju visi turime sukrusti, kaip sakant, rūpinti savo sveikatą, savo vaikų sveikatą, savo anūkų ir juos vesti mūsų gerbiamo Vydūno keliu, kad jie būtų sveiki ir kad būtų mūsų krašte kuo daugiau vaikų. Kaip žinia, sveika tauta, stipri valstybė. Ačiū. O dabar mes čia teoriškai šnekėjom, bet labai svarbu visada praktika. Kaip Giotė sakė, teorijos sausa šaka, brolio praktikos vaisingas medis žydi. Tai mes čia turim žmogų Marių Jotulį, kuris praktiškai realizuoja psichosomatinės medicinos priemonės. Taip, laba diena, aš Marius. Šiuo metu, paskutiniu metu, dirbu psichosomatikos srityje. Esu lygiai taip pat visceralinės terapijos specialistas. Ir be abejo, aš labai dėkingas tiem vyram, kurie kalbėjo prieš mus. Pa žmogų, kuriam 80-90 metų, kuris yra sveikas, pasiekęs garbų amžių, tik pas jį klauskime, kaip būti tokiais kaip jie. Pas ligotų žmonės niekada neklauskime sveikatos patarimo. Tai aš manau, kad šitie žmonės, kurie kalbėjo prieš mane, tai jų gal labiausiai reiktų klausyti, kadangi aš esu žymiai jaunesnis, man 54 metai, tai gal mane mažiau klausykit.
Kaip ir paminėjo apie Vydūną, kad psichosomatika tai psichė siela, soma kūnas. Tai be abejo daugelis minčių įtakoja mus visus, bet kai mokslininkai paskutiniu metu su aparatūra matavo ir jie išmatavo, kad kiekvieną iš mūsų aplanko nuo 65 iki 70 tūkstančių minčių. Aš tiesiog pas kiekvieną norėčiau paklausti, kiek jūs prisimenat savo vakarykščių minčių? 10-20, jeigu 50 jūs genijus. O jų ateina nuo 65 iki 70 tūkstančių. Taip, kad susekti mums tų minčių iš tikrųjų neišeis, kai kurios mintis yra iš mūsų gyvenimo būdo, aš pamatau, pagalvoju, kokia pilva spalva, ar čia nuplauti reikia, ir taip toliau, yra tos einamosios. Kai kurios mintis, kaip sužinoti, kurios jos eina iš mūsų pasąmonės. Ten yra toksai, kaip ir mechanizmas, pasakymas yra priverstinis mąstymas. Tai, apie ką jūs dažnai pagalvojat, ta mintis eina iš jūsų pasąmoninio lygmenio su tikslu išspręsk. Ten yra kažkoks neužbaigtas veiksmas, kažkas nedadaryta, kažkokia tai abejonė ir neprimtas sprendimas. Pavyzdžiui, aš dirbu vienam darbė ir man pasiūlė kitą darbą. Žmogus būna visą dieną jis vaikšto, susirūpinęs ir galvoja, eiti ar neeiti. Ir tai yra priverstinis tas mąstymas, būtent kuris atakuoja mus. Jis įtakoja tai, kad aš galvoju, tai taip, keičiasi harmoninė sistema, keičiasi medžiagų apykaitos sistema, viskas iš mūsų galvos, iš to mąstymo. Ir mūsų psichika labai nemėgsta neprimtų sprendimų. Kai sakau, kaip psichika yra pakabinta, jinai nežino ar ten, ar ten. Ir tai yra su daugeliu dalykų, santykiuose su vyrais, su žmonomis, su maistu, klausyti vieno daktaro ar kito ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Ir be abejo, mūsų sveikatą labai įtakoja ne tiek, ne tiek, kas vyksta tam gyvenime, bet ant kiek mes tai įprasminom. Ir aš mėgstu tokį vieną labai pavyzdį, kai moteris grįžta namo ir randa savo vyrą su meiluže, ir tai moteriai, kuri neturi kur gyventi, jai bus labai skausmingai, jinai nežinos, kaip jai dabar eiti, kur eiti gyventi, pas ją, prasidės tam tikri sveikatos problemos, jin bus stresą patyrusi. Kita moteris, kuri grįžta, bet tai yra jos bute, jin išgyvens tai kitaip, jin gali išvaryti vyrą ir kažkokį kitą sprendimą priimti, jai nebus taip drastiška, jos psichika nebus taip įsitempusi, be abejo ir visa fiziologija pas ją bus kitaip. Ir pas moterį grįžtančią iš meilužio namo radus savo vyrą su meiluže, jinai bus labai laiminga, patenkinta, jin turės priežastį išsiskirti ir taip toliau, ar ne? Tai aš kai sakau, ne tiek tas įvykis arba kažkas tai gyvenime mus įtakoja psichologiškai, ant kiek pagal savo patirtį, kas buvo prieš tai žinojimą, ant kiek mes tam suteikiam kažkokią tai prasmę. Ir va čia dar prieš kalbėdamas pasakiau, kad neserga tie pofigistai ir dzenbudistai, kurie nieko per daug nesureikšmina. Kaip sakant, mes visi žinome, kad mes visi mirsim ir pas kiekvieną iš mūsų kažkas mirė. Sunkiai pergyveno tie žmonės, kurie labai tai sureikšmino ir neįsivaizdavo savęs be to žmogaus, ar tėčio, ar dukros, nesvarbu. Ir aš žinau atvejų, kad mane kai kreipiasi, man tenka su tom dirbti. Yra tokių atvejų, kur žmogus negalėjo susitaikyti su dukros mirimu. Mama, pavyzdžiui, kiekvieną dieną važinėjo į kapus, po 2 metų jinai ten ir pati atsidūrė, būdama visiškai sveika. Kartais per pusę metų žmogus tiesiog sugriūna nuo kažkokio tai įvykio. Ir vien todėl, kad mes labai sureikšminam, gyvybę, taip, aš esu už tai, mes gyvi ir tai nuostabu, bet noriu pasakyti, kad mirtis tai yra ta kita gyvenimo dalis. Ir kai mes bijome mirti, mes bijome ir gyventi tada. Bet kaip apie šitą ratuką čia rodė irgi, kad yra diena ir naktis. Ir aš noriu tiesiog pasakyti, kad mes visą gyvenimą treniruojamės mirčiai. Mes kiekvieną vakarą, kai nueiname miegoti,
mes turime mikromirtį, o kiekvieną rytą turime mikrogimimą. Ir tas gimimas yra tai, kad kiekvieną rytą mes galime nuspręsti kažkaip pradėti gyventi kitaip. Ir be abejo labai svarbu žmogaus ilgamžiškumas, bet aš žinau žmonių, kurie nugyveno trumpą, bet labai nuostabų gyvenimą. O žinau žmonių, kurie nugyveno ilgą, bet pilna kančios. Amžius svarbu, bet dar labai svarbu, kaip mes tuos savo gyvenimo metus praleisim. Kaip mes praleisim kiekvieną savo dieną. Santykį su artimu, su šeimos, su gatve sutiktų žmogum. Dar labai ir svarbu ir labai ir taip. Čia aš taip manau, aš nežinau kaip jūs, bet siūlyčiau, kad ne tik pasistatyti tikslą ilgai gyventi, bet ir kaip gyventi, ką patirti. Kas yra tas gyvenimas? Tai ne tik naudojimas, stumimas savo dienų nuo ryto iki vakaro, ar ne? Kad kam aš čia? Aš kažkada užsiklausiau savo klausimą, kam man gyvenimas? Kam man gyvenimas? Pabandykite užsiklausti, kam man gyvenimas? Čia gal aš tokia biškutuką filosofiją lendu, bet čia apie tuos pačius tikslus, kai mes... Bet tai ir yra tie tikslai, kad kam man gyvenimas, tada aš galiu pasistatyti kažkokį tikslą, dėl kurio eidamas galiu siekti, ar ne, galiu tada turėsiu daugiau energijos, kažką daryti ir taip toliau. O tikslas labai norėčiau, kad būtų būtent jūsų. Ne žmonos, ne vyro, ne politinės partijos, būtent jūsų. Jūsų asmeninis, kaip žmogaus, kaip to, kuris išgyvena šitą gyvenimą. Kažkieno tikslas gali būti išmokti šokti, megzti, aš nežinau, padaryti Lietuvą tikrai kitokią, kaip tik tais nuo savęs, nuo santykio su savo šeiminiškiais, po to su santykiais su kaimynais, po to tarp miestų, tokių organizacijų kūrimas, kur bendraminčiai susirenka. Tai dabar apie tą psichosomą, ar ne, su tą mūsų fizinį kūną, kaip jisai susijęs su mūsų jausmais, mūsų mintimis. Aš labai mėgstu tokį parodyti, kai kartais tenka kalbėti tarp žmonių, tokį vieną mažą pratimėlį apie tas pozityves ir neigiamas mintis, ar ne, arba pozityvas, negatyvas, arba teisingos, geros mintis ir blogos. Mums neišeis gyventi be tų blogų minčių. Jų tikrai bus. Kažkas užlips ant kojos, ryte padanga mašinos nuleista, išėjau trumpom rankovėm lietus lyja. Bet žinot, ką svarbiausia, neužsibūkime juose. Atsekim, kad yra kažkas tai neigiamo ir pabandykime kažkaip tais pakeisti. Kažkokią susirasti morką, kažkokį pozityvą, kurį galėtumėm apsukti. Be neigiamo neišeis, be nakties neišeis, tik tais naktį galima, kaip sakau, atsipalaiduoti ir užmigti, o ne bandyti tenais ieškoti grybų, ar ne? Tai lygiai taip pat visą laiką pas mus ateis ir pyktis, ir nusivylimas, ir nuoskaudas patirsim, ir dar kažkas, bet svarbu, kad tame nebūti ilgai. Tai tiesiog yra mūsų adekvati reakcija, su kūnu, per mūsų psichiką, bet ten neužsibūti, nepradėti sukti, nepakipti, aš kai sakau, kai kompiuteris, ir sukam ir po to savo kaimynai prisimenam, kad 10 metų aš vis dar jai negaliu atleisti, kad jinai ten kažko tais nepadarė arba kažką tais padarė. Tai pabandykim tokį pratimuką padaryti, kad žinotumėm nuo ko, kas dar įtakoja mūsų energiją, mūsų sveikatą, mūsų stiprybę. Ir kai yra kažkas pasakęs, ne vien tik tais maistu žmogus sotus yra. Paimkim, tai palaikykim pirštukus, pasimkim. Čia yra tiesiog jėga, ane? Aš noriu pasakyti, kad mūsų psichika komunikuoja su kiekviena mūsų kūno ląstele per 0 sekundės. Tai yra tiesiog, akimirksniu. Taip laikykit pirštukus ir turėkite tikslą ištraukti pirštus, šitaip. Tiesiog užkabinkit. Aš noriu, kad jūs pajaustumėt, ant kiek yra svarbu, ką mes patys galvojam apie save ir ką mes kalbam. Nes tam tikra dalis mūsų girdi tuo pačiu metu. Viena dalis kalba
sąmoninga, o pasąmoninė girdi ir vykdo. Nes jinai atsakinga 95 procentus, kaip čia kalbėjo, ar ne? Tai va tos pirštukus ir dabar sakykim, aš stiprus, aš sveikas, aš galiu, aš nuostabus, aš geras žmogus, vyras, žmona ir tempkit, kiek turite jėgų, tempkit, jūsų tikslas ištraukti. Aš geras, aš nuostabus, aš sveikas, kiek turite jėgų. O dabar lygiai tą patį atsipalaiduokim ir lygiai tą patį sakykim. Aš nevykėlis, aš ligotas, aš niekam tikęs ir žiūrėkit, kiek turit jėgų. Jūs neturit jėgų iš karto. Tai va čia tos mintis ir jausmai apie save šitoj visuomenėje, šitam gyvenime, šitam pasaulyje, gyvenant pačiam su savo kūnu. Ir kai mums kažkas pasako, tu ten blogas, o aš einu ir sakau, o aš ten blogas, gal galiu geriau, Va čia yra, mes pradedam linkti, mūsų eisena keičiasi, mūsų fiziologija keičiasi, mūsų ląstelės pradeda vykdyti norą, mes darome silpni ir nevykę. Tai kaip jaučiatės? Ar pajutot skirtumą? Atgal neišeis, bet kartais mes pastringam, kas buvo prieš 5 metus, prieš 10, prieš 15 ir dar vis tenais randamės, nors jau praėjo tie 10 metų. Ir noriu pasakyti, kad mūsų kūnas niekada nemeluoja. Mūsų kūnas niekada nemeluoja. Meluoja mes, abejoja mes, mes einame darbą todėl, kad reikia, o ten nekenčiam viršininko. Mes einam per jėgą ir tada kažkas tai gali pradėti vykti su mūsų kūnu. Jūsų kūnai visą laiką yra už jūs, visada jie jums tarnauja, tik tais taip, kaip jisai tarnauja man, kartais nepatinka, nes iš tikrųjų yra liga. Ir tas dalykas, kad mintis, jausmai ir kūno pojūčiai, kad mano mintis, kalbos ir darbai atitiktų. Tada viduje nėra priešpriešos. Mes galvojam vieną, sakom antrą, o darom trečią. Ir tai yra va tas iškreivingumas, kuris anksčiau ir vėliau mes pastebėsime savo kūne, kaip kažkokį tai tą. Pasitikrinkime, mes tikrai visi viduje, žinokite, esam, aš mėgstu tai sakyti per terapijas kiekvienam žmogui, ar nusikaltėlis ateina, ar dar kažkas, tai kad mes visi esam geri, mes visi norime meilės ir laimės, visi, tik to siekiam labai skirtingai. Labai skirtingai siekiam to. Mums labai yra svarbus tas saugumas, tas aš. Šiandien dienai netgi yra nauja paradigma sukurta kaip organizacija aš. Mano mintis, yra mano jausmai, yra mano kūno pojūčiai, mano kūnas. Ir va ta visa organizacija, kai jinai gražiai tarpusavį viduje dirba, tada nėra ligų, tada yra kažkokia tai laimė, aš nežinau, kiekvienam laimė skirtingas dalykas, vienam santykiai, kitam pinigai, trečiam sveikata galbūt. Bet vat būtent, kad atsekti savo mintis, jausmus, kūno pojūčius ir savo poelgius. Nes mes labai daug meluojam savo. Mes labai daug meluojam savo. O kai mes meluojam savo, mes meluojam kitiem. Ir va čia prasideda ta tokia, nežinau kaip lietuviškai žodis, ta įskaženija. Jo, va toks iškraipimas. Mes pradedam kurti iliuziją ir vienas kitam pateikiam tą iliuziją, o po to maudomės to iliuzijoje ir sakom, koks blogas gyvenimas. Būti sąžiningu tiesiai šviesiai nėra lengva. Bet noriu pasakyti, kad tai yra tikra. Tiesa niekada nekainavo pigiai. Ir nesvarbu, kas vyksta, aš pasijaučiau kvailas, ar durnas, ar aš darau savo blogai, kad kitam padaryti geriau, kad jam padaryti paslaugą, nors aš to nenoriu, aš tai darau per kančią ir tada kažkodėl blogai jaučiuosi, po to noriu pagirimo, kad man kažkas pasakytų, manęs niekas nepagyrė, tada aš sėdžiu nusivylęs ir taip toliau, taip toliau. Tai daugelis dalykų, kur vyksta mūsų viduje, mūsų psichikoje, su tom 65 000 minčių, visokiais pojūčiais ir taip toliau. Ir
Aš irgi esu nekartą savo užsidavęs klausimą, kam aš čia, ką aš čia veikiu, kokia čia aplamai paskirtis to žmogaus, kas jisai toks ir teko, sakau, fiziologiją, labai daug studijuoti, mokytis Maskvoje ir dabar 5 metai jau įlindau į galvą, kadangi supratau, kad ten kažkas tai yra daugiau. Ir kai jau kažkada nuėjau labai toliau, vienas iš tokių mano autoritetų pasakė, kad gyvenimo tikslas gyventi gyvenimą. Neieškokim ten aukštesnių tikslų ir kad mes viską savo gyvenime darom dėl savo būsenos. Dėl tos būsenos, kurį išgyvenam. Juk patys nuostabiausi dalykai, kurių mes visi norim. Saugumas, meilė, džiaugsmas, pasitikėjimas. Bet visa tai nėra veiksmai. Tai yra būsenos, kurias jogai gali patirti, bet kur. Yra žmonės, kurie neturėdami nei pinigų, nei namų, nei nieko, jie turi tą būseną, jis gyvena su tą būseną. Ir mes labai dažnai parduodam savo sielą, einam į kažkokį darbą, darom nusikaltimą arba pasirašom po kažkokiais įstatymais, kurie, žinom, kad ten nieko gero ir yra melas, tam, kad gauti pinigų, kad tapti laimingu. Neįmanoma taip tapti laimingu. Kaip sakot? Visas Seimas beveik. Deja taip, ar ne, bet tai yra jų patirtis, tai yra jų gyvenimai, ar ne, mes suprantam, vien, sako, pasaulio pasikeitimas prasideda nuo tavęs pačio. Neteiskim, nevertinkim, jie tame suvokime, jie taip yra. Bet čia, kai užsiminėm apie skiepus ir apie visą kitą, tai man netaip, kad galima tokiam temom ir yra žmonių, kur galima apie tai netgi diskutuoti. Jo, mūsų imunitetas susikūrė per 400 milijonų metų. Niekas, jokia medicina nerado geresnio. Aš tom įsitikinau pats, aš prieš 14 metų buvau mirties patale, tarp kitko, pusė manęs buvo ir medicina kažkada pasakė, kad negali padėti. Ir ko tik tais nedariau, labai daug visko dariau, bet kaip šiandieną supratau, kad be psichinės sveikatos nebus fizinės sveikatos. Be abejo, maistas, gyvenimo būdas, šaltas vanduo, čia viskas įeina, ar ne? Bet aš galiu pradėti sveikai maitintis, kai aš esu pozityvus, kai man norisi. O būna ryte atsikeli ir nieko nesinori, ar ne? Kai sako, McDonald'ą pasikviečiau, atvažiavo, suvalgiau ir tau nesinori gyventi, ne? Tai yra psichika. Kai yra noras gyventi, tai tada yra noras ir padėti, ir ištiesti ranką, ir tą maistą geresnį suvalgyti. Tai aš nežinau, gal užteks čia nuo manęs? Dėkui labai. Iš tikrųjų, labai ačiū, Marijai. Mikrofoną. Ja. Iš tikrųjų, labai ačiū. Čia buvo puikiai iliustracija. To, ką aš sakiau, jisai tiesiog pažodžiui parodė praktiškai, kaip šitie visi dalykai jaučiasi. Ir aš tikiuosi, kad jūs šiandien neblogai praleidote laiką ir aš taip pat irgi neblogai praleidau laiką su jumis. Dabar atėjo laikas, kada reikėtų išklausyti jūsų pasiūlymus. Arūnas Ramanauskas, kuris 6 metai dirba Business Process technologijose, tarptautinis top menedžeris esu, su biorezonansu dirbam, su sveikatos tikrinimu žmonių. Ir dabar, kaip čia jūsų lektoriai kalbėjo, labai ta tema tinka prie to viso mano pristatymo. Mes tiesiog dirbam su kompiuteriniam technologijom, tai yra aparatėliai, biorezonansiniai, kurie gydo žmogų, užmušinėja virusus, grybelius, bakterijas, panaikina priežastis ligos. Ir tai jau darom 6 metus. Lietuvoje aplamai tie aparatėliai yra gaminami 30 metų aparatėliai ir čia tikrinam viską. Pradedant, ar vaistai tinka, ar maistas mums tinka, ar kažkokie papildai tinka ir tame tarpe psichosomatika. Nes čia, kaip sakė Marius, viskas prasideda pirmiausia nuo minčių, nuo ligų, o juk lygos turi kažkokią priežastį, nuo ko jūs atsiranda. Kada jūs ateinat, pradedat gydytis, pirmiausia, jūs padarot diagnostiką, tyrimus, tyrė pusę metų, tada pradeda gydyti. Mes turim galimybę tą testą padaryti per 1,5 minutės. Ir Google serveris stovi,
išmanusis protas, kuris duoda analizę, nes ten patikrinę milijonai žmonių yra. Ir tai daro jau 30 metų, galima sakyti, tie aparatėliai. Ir jie per 1,5 minutės duoda ataskaitą apie jūsų vandens, kiek yra kūne, kokia psichosomatika, nuo kokių nervų lygos prasidėjo, kaip aura veikia, kaip čakros veikia, kokios galimybės, kokie organai dirba, kurie blogiau, kurie geriau. Ir aš turėjau širdies infarktą. Man gydytojai pasakė, tu turėjai numirti po 20 minučių, nes susikišo tromba buvo kraujagyslė. Ir mane po 3 valandų nuvežė į Panevėžį, aš tą aparatėlį naudojau, kraujotaką. Ir kažkaip tai sakė, kaip pradėjau operuoti, nejudėk sprando, nes tu gali numirti. Aš žiūriu, galvoju, 3 valandas aš dar čia vaikštau kažkur, tai kažką darinėjau. Sako, pas tai kažkaip tai kraujotaka pasikeitė. Aš nesuprantu, kaip ten pasikeitė, kaip nepasikeitė, nes aš dirbu vadybininku, aš mokinu žmonės, kaip su kompiuteriniam technologijom užsidirbti pinigus. O kaip jūs sakot, buvo anksčiau vienos technologijos, sveikata tai yra viskas, bet velniškai daug yra įvairios informacijos, kurios žmonės ima tą informaciją į galvą ir nuo tos informacijos atsiranda irgi lygos. Tai vat mes mokinam, konsultuojam, kaip analizuoti tą informaciją, kaip jie rinktas, pats kas advokatas duoda kažkokios patarimus, jeigu ten yra baudžiamas bylos. Tai ir gaunasi, kad žmogus renka informaciją, ją analizuoja ir kada žydai mane pamokino, sako, tik tai yra problemos 3 rūšių. Kiek kainuoja pinigų įspręsti, kad spręsti reikia skubiai ir visas kitas problemas žmogus susigalvoja pats savo. Gyvenimas yra labai paprastas. Jūs norit ar nenorit, vis tiek jūs visi mirsit. Ir kaip Dievas pasakė, kad gražiai numirti, tai turi žmogus gyvenime nusipelnyti. Jo? Nes daug yra ligų, daug guli ant patalų, juos po 2 metų pamiršta žmonės. Tai reiškia, žmogus kažką tai gyvenime darė negerai. Ir vad jeigu jis numirė gražiai, vienu kartu, be jokių problemų, tai reiškia, jis nusipelnė gyvenime. Ir kada Vidūnas pasakęs apie psichologiją, apie mintis, kad vis dėlto žmogus mintis turi pats valdyti savo, nes mintis materializuojasi. Ir aš šitaip mašiną įsigijau per 3 mėnesius naują parduotuvį, nes labai norėjau ir įsivaizdavau, kaip važinėjau su mašina. Viskas tas vyksta pasaulyje. Bet ten reikia atrasti informaciją, kur pasižiūrėti, ką padaryti. Ir vat Marius savo patarimais su visko gali pasakyti. Mes tik tiesiog pritaikėm kompiuterinės technologijas, kurios daro tą psichosomatiką, ką daktarai daro analizės, ką hemopatai daro, viską mes tą darom su technologijom. O va šitas aparatėlis, kurį aš nešioju, per COVID situaciją turėjau 3 skiepus, pasiskiepėjau 3 skiepus, nes man reikėjo važinėti į seminarus, bendrauti, į užsienį važiuoti. Man labai testus daryti brangiai kainuodavo, 80 eurų vienas testas, kaip tik važiuoja. Tai vat mūsų gydytojai pasakė, kurie yra visam pasauliu, nuotoliniu būdu gydo per kompiuterį, susijungia, mato mano testus, mano sveikatą, analizuoja, patarinėja momentaliai ir visi turi rezultatų. Ir aš tiesiog žinojau, kad po kiekvieno skiepo reikia visą mėnesį valyti organizmą. O tie aparatėliai daro detoksikaciją, limfų drenažą ir mes geriam vandenį. Jeigu žmogus per 3 dienas negeria vandenį, užsidėjęs tą aparatėlį, migrenos atsiranda, alergijos atsiranda, kūną pradeda berti. Ant tiek toksinės medžiagos yra užvaldę mūsų pasaulį, tame tarpe ir vaistai, nes kiekvienas vaistas turi 15 šalutinių poveikių. Pasakė gydytojai, jie tokie pat konsultantai kaip ir aš, bet kažkaip tai jų klauso ir vaistus pradeda naudoti vieną tabletę prie kitos. Bet kodėl jie nepatikrina, ar ta tabletė jam tinka tuo momentu ar ne? O dabar yra tokios technologijos, jos yra birezonansinės, kad aš esu dėjęs kiekvieną čia tabletę, kiekvieną papildą, žinau, kiek procentų, va tuo momentu man dabar organizmui tiks. Ir šitą mes Lietuvoje darom 6 metus, yra ofisai Vilniui, yra ofisai Kaune, Klaipėdui, Panevėžy, Mažeikiuose. Žmonės ateina, padaro testus. Ir testai iš karto daromi ir 20 eurų kainuoja tie testai ir ataskaitą gauna, bet jeigu reikia konsultacijos, yra pas mus 200 gydytojų Lietuvoje, kurie nuotoliniu būdu mato tą testą, pasijungia ir duoda konsultacijas, patarimus, ką toliau daryti. Bet mes vis tiek tikrinam, į kokią pusę eina mūsų sveikata.
Nes eina kelias ir mūsų gydytojai, kaip sako, mes jūsų negydome. Tai yra paprasta paslaptis. Ne vienas gydytojas jūsų negydo. Jie tik duoda konsultacijas. Vaistus dedate jūs į burną. Ir va ta psichologija pagal vidų, pagal Mariaus pasakymą, viskas priklauso, kaip tie vaistai jūsų veiks. Bet norint, kad tie vaistai pradėtų veikti, jūs pirmiausia turite įsivalyti organizmą. Nes nuo visokių vaisių, nuo visokių orų, dabar va, kaip lektorius sakė, vaisius valgo, nieko nereikia, praėjot per Vilnių ir jūs švynų prisiuostėt kiek tik norit. Valgot 1 kartą dienoj, 3 kartus dienoj, orą įkvėpėt kiekvieną sekundę. Ir kraujyje viskas yra. Ir gyvsidabris, ir švynas, ir dar kažkas. Tai. Ir tiesiog va, žmogus prieš gydydamas jis turi įsivalyti organizmą ir pradėti tvarkytis. Bet pirmiausias daromas testas, analizė jūsų organizmo. Ir kai jūs turite ant rankų e-mailo atsiųstą šitą testą, kurį yra galimybė pas mus pasidaryti, jūs tiesiog patys sprendimus priimat, pas kurį gydytoją eisit, į kokią kliniką važiuosit, ar dabar važiuosit, ar po 4 mėnesių važiuosit, tie sprendimai daro pats žmogus. Mes tik tai padedam, protestuojam ir duodam kažkokią informaciją, juodą ant balto parašytą, kas ten yra. Ir programos yra kompleksai, automatiškai statosi, tos programos galima pabandyti. Ir pradedant nuo dančio pūlinio gydo, danties skausmo nuima ir baigiant visokiom nemigom, psichologijom. Ir kada žmogus nusipirko šitą aparatėlį, pirmiausia, 1 savaitę mes dedam programą seksologija, psichologija. Po savaitės ateina žmogus, sako, kaip gerai veikia aparatėlis. Tiesiog žmogaus nuotaika pasikeičia. Kraujotaka pagerėjo nuo tos seksologijos. Ir vis. Ir imunitetas savo padarys. Pats. Nustokim mes apie tą gyvenimą galvoti, velnias žino kaip. Jūsų misija gyvenimo labai yra paprasta. Džiaugtis gyvenimu, imti visus malonumus iš gyvenimo ir gyventi meilėje 24 valandas. Mylėti viską. Vaikus, šeimą, darbą, valstybę, Lietuvą, dar kažką tai. Tai yra meilė viskam. Ir tada nebebūna ligų. Aš net nežinau, ne vienu vaistu nenaudojau, jokių papildų nenaudojau. Ir vieną infarktą jau pasirodo išgyvenau. Čia buvo 2 infarktas. Operacija sunki, 4 kraujagyslės pakeistos. Bet aš ir šnapsą geriu, ir bulką valgau, ir pieną geriu. Tiesiog įsivalo organizmas. Ir va tą aparatėlį naudoju 6 metus. Ir dabar vėl taip pat. Ir bulką valgau, ir šnapsą geriu. Po infarkto sako, ką tu? Sakau, tai ką dabar, kad aš invalidas, tai ką aš negaliu gerai gyventi savo malonumui? Juk gyvenimą turi nusipelnyti gražiai numirti. Nu, numirsi, kas čia blogo? Man nereikia ten 100 metų, 120 metų. Aš žinau, kaip žmonės seniai vieni reikalingi būna, kaip jie gyvena, kaip juos reikia prižiūrėti, kaip mūsų globos namai rūpinasi mūsų žmonėm, papuola, numarina ten per pusę mėnesio. Kaip valstybinė rūpinasi senoliais. Taip, gyvenimas yra toks. Džiaukitės viskuo, kol jūs dabar dar vaikštat, ateinat čia, turit savo bendruomenę. Ir aš tik noriu pasakyti, kad vis dėlto yra galimybė ir kompiuterinės technologijos keičia jūsų gyvenimą, tik reikia šitą informaciją išmokti valdyti. Visokiom nemigom, psichologijom. Ir kada žmogus nusipirko šitą aparatėlį, pirmiausia, 1 savaitę mes dedam programą seksologija ir psichologija. Po savaitės ateina žmogus, sako, kaip gerai veikia aparatėlis. Tiesiog žmogus nuotaika pasikeičia. Kraujotaka pagerėjo nuo tos seksologijos ir viskas. Ir imunitetas savo padarys. Pats. Nustokim mes apie tą gyvenimą galvoti, velnias žino kaip. Jūsų misija gyvenimo labai yra paprasta. Džiaugtis gyvenimu, imti visus malonumus iš gyvenimo ir gyventi meilėje 24 valandas. Mylėti viską. Vaikus, šeimą, darbą, valstybę, Lietuvą, dar kažką tai. Tai yra meilė viskam. Ir tada nebebūna ligų. Aš net nežinau, nei vieno vaistų nenaudojau, jokių papildų nenaudojau. Ir vieną infarktą jau pasirodo išgyvenau. Čia buvo 2 infarktas. Operacija sunki, 4 kraujagyslės pakeistos. Bet aš ir šnapsą geriu, ir bulką valgau, ir pieną geriu. Tiesiog įsivalo organizmas. Ir tą aparatėlį naudoju 6 metus. Ir dabar vėl taip pat.
Ir pulką valgau, ir šnapsą geriu, kur infarktas sako, ką tu? Sako, tai ką dabar, kad aš invalidas, tai aš negaliu gerai gyventi savo malonumui. Juk gyvenimą turiu nusipelėti gražiai numirti. Numirsi, kas čia buvo. Man nereikia 100 metų, 120 metų. Aš žinau, kaip žmonės senyvi nereikalingi būna, kaip jie gyvena, kaip juos reikia prižiūrėti, kaip mūsų globos namai rūpinasi mūsų žmonėm, papuola numarina ten per pusę mėnesio. Kaip valstybinė rūpinasi senoliais. Džiaukitės viskuo, ko jūs dabar dar vaikštot, ateinat čia, turit savo bendruomenę. Ir aš tik noriu pasakyti, kad vis dėlto yra galimybė ir kompiuterinės technologijos keičia jūsų gyvenimą, tik reikia šitą informaciją išmokti valdyti. Tai va tiek aš ir norėčiau jums palinkėti jūsų akademijai, kad vis dėlto jūs gerą tikslą darot, gerą misiją darot ir viskas bus gerai. Ir oras bus geresnis, ir Lietuva bus geresnė, ir vaikai bus sveikesnė, nes mes kiek tikrinam, darom testus, tai žinokit, vaikai, jaunimas už jūs žymiai blogesnę sveikatą turi. Šitą mes jau žinom. Vien dėl to, kad žaidžia su mobiliais telefonais ir va čia slankstelis sukalkėja pas juos ir į galvą kraujotaka nepatenka. Ir jie nedatrauks 70 metų, 60 metų nedatrauks, bet ką mes jam galim padaryti? Mobilus telefonai. Taip. Matot, maisto papildai jie įvairūs yra. Aš naudoju omega-3 iš Norvegijos, žuvų taukai, nes tai yra ląstelės, skystina seneles ir įsisavint reikia tos vaistus, ką aš geriu dabar po infarkto. Bet vėl limfodetoksikacija kiekvieną vakarą dedu ir aš